Kokią dieną šiandien? Sisi. Vienas aštuoni. Vienas aštuoni. Jo? Vėjas. Ką tu laimėjai, saldai? Jo. Kaži čia, jau visai mūsų tie kalendoriai baigs subirėti, žinok. Viskas krenta, palauk. Nukežu dabar pirštą. Tiok. Kaži čia, kiaupūrė. Vienas aštuoni, kur mamus yra dabar? Mhm. Jėsų pavykų, matote, surėtų vienas aštuoni. Kas čia? Duok išims aš. Jargau, čia tuoj viskas nukris. Kas čia? Spray. Body mist. O, kūno dulksna. Body mist. Nu, duok pauostysim. Ponas Benai, kodėl jūs krapštote dešrytę? Bet aš nenoriu. Aš sergu. Tu sergi biškia. Vienu patysą. Va, dar vienu. What? Labas rytas, pirmadienis. Iš tikrųjų šiek tiek esam tokie neaiškios būklės, sakyčiau. Benas sloguoja, šiek tiek kosova pavalgis. Duosiu mikstūras, pučiam nosį. Čia viskas nuo penktadienio prasidėjo. Nes man atrodo, po gym salės ten sušilo, po to vat, per lauką perėjo. Ir prasidėjo slogos visokios. Eisiu už galvą plauti. Tokia visa susilaižus. Nu, man irgi toks kažkoks šiek tiek slogelė. Gerdau, tai uždėk, tai nuimk. Tai šiandien būsim namie, nes man laisva. O rytoj Benas jau eis į darželį. Tikiuosi, viskas bus gerai, nes man reikės į darbą antradienį, trečiadienį. Ir kaip tik rytoj darželį bus ta nykštukų šventė, tai mes dar šiandien turim nuvažiuoti tau pažiūrėti tą kostiumą. Nu ir toks ir tas planas. Šiek tiek, va, su nosim varvančiam. Bet ką darysi, o dabar toliau pusryčiaujam, geriam kavytę ir... Geriam vanduo. Ir žiūrėsim, ką čia nuveiksim. Kur... Yra Mirono ir Mirona. Tu ieškai skirtumų? Jo. Kur yra skirtumų? Nu, ieškuok. Va, tad. Kokia rankytė mes. Jau nusipešiai tatuiruotę. What?
važiuosim po to į parduotuvę. Pirksim tau kelnes raudonus. Mano kelnes raudonus. Aha. Gerai. Pučiam nuosi. Išsikrapštėm iš namų su Benu, jau yra po 10. Turim tokių planų dėl to kostiumo ir dar norim eit pasižiūrėti šaldiklį mažą, gal rasim. Jeigu čia bėra ta parduotuvė, čia buvo daug nuolaidų, tai gal rasim kokį, mums nereikia didelio. Tai eisim pasidairyti, dar norėčiau kokių Eglės žaisliukų gražių, bet tokių gėlių noriu baltų su blizgučiais, bet niekur negaliu rasti. Tai netgi toks planas tiesiog nusipirkt dirbtinių gėlių ir su kokiais klėjais ten priklėjuot tų visokių blizgučių, bet net tokių nerandu. Nu, gal kažkas sugalvosim. Kokia graži virtuvė. A, ne, Benai. Visai norėčiau tokius. Tik man gal nelabai patinka tos atviros lentynus, nes čia tokia dulkių kaupykla. Ką tu pamatėjai? Oho, kokia čia. O, auksu tviska. Juoda. Kokia čia spalva? Bordinė. Nu, einam ieškoti mes tų šaldiklių. Kur čia tie šaldikliai yra? Bet čia toks mažiukas. Būtų geriau, kad iš viršaus atsidarė. Palauk. Tu čia neįsijausk, mažiukai. Einam toliau pažiūrėti. Gal dar yra? Mums reikš šaldiklių. Bet šitokie. Čia šaldytuvas mažas. Ekspertas turi apžiūrėti irgi. Čia skalbenkės. Mums reikia mažo šaldiklio. Bet kažiu, čia ir tokių. O, čia kokie. Va. Va, mums tokie reikia. Ir visai kaina nebrangi. Ui, va tokio mums reikia. Šitas geras. Koks čia brendas, neaišku. Kaip čia veikia įdomiai. 7 kainuoja. Tėčiu reik paskambinti dabar. Ne, čia 15 laipsnių.
Čia maži šaldytuvikai, va. Vienas jaučiu, čia ir bėra. Nu, pažiūrėkim, čia gal rasim visokių gražumynų pilną. Žiūrėk, koks elniukas fainas. Noriu baltų aš. Čia yra raudonų. Galėtų būti. Bet jaučiu neturi. Bet mama nori empalstą kalytę. Jo, aš noriu baltų, bet turbūt nėra. Nėra. Aš nenoriu raudonų. Jaš. Einam toliau pažiūrėti. Žiūrėkit, ką radau. Frezą manikiūro. 300 kronų. Nu, kaži, kiek čia to gėrio. Palauk. Nu jo. Tau reik viską pažiūrėti, jo. Mes pasimatuosim. Čia labai didelė. Tau per didelė. Tau dar bus gerai, jaučiu iš pernai, nepirksim čia dideliems ir žmonėms. Einam iki Jysko, čia netoli yra. Buvom dar kitoj pardai pažiūrėti tų saldiklių, bet iš vis nieko nėra. Tai kol kas tik tas vienas variantas, aišku, nėra tenais gera ta energetinė klasė, bet nu, nelabai yra pasirinkimo, nes mes didelio nenorim. Nu, aišku, jeigu ten valgys daug elektros, irgi nėra gerai, bet nu, nemanau, kad naujas daiktas ten bus labai neekonomiškas. Plius jisai nėra didelis. Tai... Nežinau, pagalvosim dar. Gal vyras grįždamas iš po darbų ir paimtų iš tikrųjų. Dabar einam į Jyską. Noriu pažiūrėti, kokią žaisliukų pasiūlą jie turi, nes senokai aš ten jau buvau. Šitas fainas visai. Tau patinka. Man nelabai toks kažkoks. Čia va. Ir tokį galima pasiimti. Mažiukai, atsargiai. Ką čia dar turit? Angelai, angeliukai. Kokia maža kūta. Oi! Ačiū, mažiukai. Mama jau čia verčia parduotuvę žemėm. O, koks besmėgėnis fainas. Nuosis. Kokį nuosis? Morka čia. Tavo draugas bus. Padėsim prie... Mano kambalis įta. Ne, prie tavo kambarį padėsim. Gerai? Jo. Mano pirkiniai. Oi, ateini ir prisiperki. Ar ne, Benai? Nu, žinokit, apsipirkau pigiai. Išleidau... Kiek aš čia išleidau? 10 eurų ir nusipirkau, va. Kokie žaisliukai gražus.
intarpas, jau montuojant video, čia prisijokiam su Benu. Aš nepastebėjau mašinai, kad filmuoju su slow motion funkcija. Ir gavosi toksai, iš vis iš pradžių normalus balsas ir tada toksai... Nes viską sulėtino, tai todėl dabar turėjau viską pagreitinti, kad jūs suprastumėt, ką aš kalbėjau. Va, taip, jo, tai čia šiek tiek čia montavom su Benu ir prisijokėm iš kalbėsenos, bet trumpas paaiškinimas, kodėl taip juokingai kalbam. Nes jeigu kalbėčiau sulėtintai, tai nieko neįtų suprasti. Socytė, jo. Mama, kita. Nu, mes čia kažkada fotografavosi, mama, kai tu pilvukė buvai. Tada nusifotografavom jau, kai buvai didelis ir dabar mama nufotografavo tave. Duok ranką, einam. Parodi, ką mes radom. Raudoną mėgstinį, raudonus kelnes. Žiūrėk, kokį? Čia yra dideliems berniukams. Kokis? Palauk. Palauk. Šitas visai fainas, bet ši vis labai jau didelį. Mama, ant tau reikia nupirkti tokį? Ne, aš turiu, duok aš panešti. Nu, kartais kainos tai kažkokios nesąmoningos. Vaikiška maikė Spidermeno kainuoja 200 kronų, 20 eurų. Nu, aš jau tikrai tokios nepirksiu, kadangi Beno gimtadienis yra Spidermeno tema. Tai norėčiau kažką nupirkti, bet tikrai ne tokiom kainom, tai gal rasim kažkur pigiau. Duok, aš parodysiu dabar, ką mes nupirkom. Va, nupirkom tokias tiesiog raudonas kelnes, kurias galės nešioti po to ir kiekvieną dieną. Nupirkom tokį mėgstinį, jo. Fainas tas mėgstinis, nes čia galės jie taip va žaisti. Kaip čia parodyti? Va. Čia va, raudonas sienų šaltis. O dabar žalias, jo. Aha. Tok, mama. Tai va, galėsi tu neštis. Ir dar nupirkau tokią va kepurę, kainavo ten 39 kronus pigiai ir dar yra jinai čia su tokia gumutė. Tai man dabar jam šiek tiek didoka, tai čia užteks dar keliems metams į priekį. Ir nusipirkau savo mėgstinį, senokai jau kažką savo pirkau, tai nusipirkau tokį iš H&M'o. Fainas, labai faina tokia medžiagytė. Kaži, kas čia per sudėtis? Man pilvas gurgė, aš valgyt noriu. Nu šiaip. Man rodė pandė. 3% vilnos ir polesteris ir akrilas. Bet žinokit, nu, minkštumą tai belia kokio gerumo. Labai toks nestoras, labai toks fainas, iškart tokį jaukumą, šilumą priduoda. Ir kas fainiausia, kad jo kaina visai netokia jau baisi. Nu, galima sakyti 200 kronų. Gerai, mes einam valgyti, nes jau pilvai gurgia, a ne, Benai? Ir man, ir tu. Ir man, ir tau, jo. Kažkaip paslėpti reikia čia tuos laidus. Aklutė.
šitas visas bardakas buvo čia. Laikas čia sutvarkyti šitą stalčių. Tau reikia dabar tatuiruotis. Jo.